Teisėjas rodo iškeltus nykščius, prasta paruošta, visi pasiruošę, laiko matavimo įrangą taip pat. Na ir laukime pirmųjų metrų. Kartu. Beveik identiškas sustojimas finiše. Rūta vėl važiuoja. Ir Mindaugas Kopūstas su Stefan Prašteriumi. Na, galima matyti, kad Ronaldas Šeinauskas su kiekvienu važiavimu vis greitesnis, kadangi jis vienas tuos 10 kartų ir važiuos. O traktoriumi važiuojant ir dalyvi nuolat keičiasi. Taigi, tikėtina, kad Ronaldas turėtų gerinti rezultatus ir finišuoja du dalyviai, eidama žiūrėti traktoriaus laiko. Startas! Važiuojam, palaikom dalyvius! Trasa gera, visi patenkinti, visi laimingi. Mes pasiruošę. Na ir Rūtas kelia startą. Pas mus dalyviai pasiruošę. Pas mus taip pat. Pasiruošę visą startą. Geriausią laiką yra pademonstravęs Mindaugas Stankūnas. Naujas startas. Automobilių ir traktorių vairuotojas ruošia startuoja. Pasiruošęs.
tu ateitėjai, aišku, nes kokio tai neaiškumus, tuoj pasižiūrėsim, kad nepakoj. Dar vienam startas. Labai už šį renginį dizainą šio renginio organizatoriui. Specagros kompanijai, kuri kiekvienais metais užčiūkina įvairiais ir ekstremaliais renginiais. Taip, visi pasiruošę. Pasikalbėjęs. Laukite, uždaro duris, kad jis negirdėtų.
barsto mūsų rūtas. Čia viskas tvarkoj, su ojus patenkinta šypsena veidė. Pažiūrėsim, koks bus finišė. Duodamas instruktažas. Nes taisyklės dabar bus tokios. Kadangi merai ne kiekvieną dieną įsodinam į BMW automobilį prieš visus panevėžiečius, tai reikia kažką padaryti įdomiau. Tai jisai nevažiuos vieną ratą, jis važiuos pakankamai normaliai, pakankamai ilgai. Ir jūs... Čia dabar pagastyt nori. Dar sekundėlį, šiek tiek. Ko tai Renaldas supykęs yra? Gerai, tai dabar važiuos meras šiek tiek ilgiau, ne vieną apsisukimą. Ir čia Renaldas išspaus iš savo BMW automobilio viską, ką gali. Iki dugno bus išspaustas ir pažiūrėsime mero reakciją. Ar jūs pasiruošę, panevėžiečiai? Mes pasiruošę. Dar, išvedėm. Pas mus laikas 1000 eurų sutartą Renaldui pervesti sąskaitą, kad jis greičiau sustotų. 92,45 šimtasas. Trigubai lėtesni, bet trigubai smagiau turbūt pačius. Jo, bet trigubai praturtėjęs Renaldas. Įvykdytas, 1000 euriukų pervedam į lenktynininko sąskaitą. Ir nebereikalo, šį kartą nepaprastai važiavo Renaldas. Gerai, tai spaudžiam ranką. Ponas merė, norim paklausti jūsų, kaip ten nuotaikos viduje? Mes, kai važiavote jūs, mes galvojame, kad ten vyksta derybos. Kiek jūs turite paremti štai šį ekipažą? Ar teisybę, ar apie ką kitą kalbėjimės? Na, tol vežiojo, kol teko sutikti su viskuo. Jo, tai ką mes sakė, viską mėra sakė taip. Taip ir taip. Tai labai šaunolis, ar norėtumėte tais metais taip pat vyktų tokie renginiai? Specialios slalomai ir kitos varžybos. Žinoma, dar noriu, važiuoju. Dar noriu. Gal dar vieną kartą, žinot ką, mėra sako,
aš dar noriu vieną kartą. Gerai, Renatas, noriu šiek tiek palsėti, gerai, tai kol kas, tai ačiū, jeigu Renatas palsės, aš pranešiu.